aš manau, kad trečias kelinys. Gal ta pradžia tokia, jinai nervinga buvo abiem komandom. Ta gynyba tokia tikrai nebloga iš abiejų pusių buvo. Ir kol stabdėm gailių, tai pirmoji pusė ir Mažeika mus baudė stipriai, nerasdom rotacijai. Jo, paleidom, bet trečiam kelinį gailius, vien per trečią kelinį, turbūt 13 taškų pelnė. Iš 30 pusė komandos taškų, tai manau, kol tvarkėme su juo, ta gynyba buvo nebloga, o trečias kelinys tikrai gynybos prasme nu, blogas ir paskui atrodo tos klaidos netokios, ne tai, kad mes ten ar daug klaidų ir ta statistika tokia žiūrint ir polime kamuolių daugiau pasiėmėm ir klaidų mažiau ir rezultatyvių perdimų daugiau, bet manau, kad krenta akis vienas taškai iš baudos aikštelės, Neptūno 75%, 16-12 metimai, o pas mus 22-10, tai iš po krepšio turi susimesti. Bet apie polimą tai ir sakau, mes namie metam 25-5 tritaškį, kur komanda, kuri turim tų potencialių metikų ir metėm pakankamai laisvi, neaišku, ne visus metimus, tai, bet gynyba ir trečias kelinys, tai jeigu taip negaliu apibendrinti visų rungtynių, nes iškrenta trečias kelinys iš konteksto ir reikės peržiūrėti video, kas tuo metu kas ką dengė, kodėl taip buvo, bet tendencija yra prasta, kad mes atsiranda varžovų komandoj lyderis, šiuo atveju buvo du, Žygis su Mažeika tris kėlinius, o Gailius per tą trečią kėlinį. Mes nesugebam susiorientuoti, kad tai yra karštas žmogus, taip kaip buvo Friedrichsonas Šiauliuose. Reiškia, treneris išvadų nepadarė, reiškia, reikia dar labiau kitaip akcentuoti, kitaip žiūrėti, kaip mums tos žmonės, kurie tą dieną jaučiasi gerai, išmušti iš vėžių ir neleisti, kad du, trys žmonės nulemtų rungtynės, o iš mūsų pusės, nu, ką, mažiukų taškų pritrūko išskyrus Frankės, gal taip ir, bet, nu, vėlgi, Karolis metė gerus metimus, Styvas du metė tokius, kur, nu, turim susimesti, bet sakau, aš dėl metimų, tai ką, aš galiu pasakyti, man aktualiau šiandien trečio kėlinio gynyba. Bet baudas metamas tik 62% taiklumo. Nesame prasta baudų metimo komanda, bet šiandien, nu, nežinau, labai džiaugiamės, kad žiūrovai grįžo ir labai gal kažkiek tai pridėjo to tokio streso, to tokio iš tikrųjų gal ir malonaus streso, kad žiūrovai toks jautėsi užsivedimo žaidėjo, aš ten negaliu sakyti, kad ar per treniruotės, ar prieš rungtynės, ar net per pačios rungtynės, nu, griūna man to kamulio, bet, nu, sakau, iškrentam trečiam kelinį visiškai. Ta atkarpa mum jau eilė rungtynių, vienos atkarpos kaina yra pralaimėtos rungtynės, tai ta prasme tu neišlaikysi stabilumo visus keturis kėlinius, bet negali būti tie kalniukai, ta prasme toks kritimas, toks, ne tai kad bangavimas, toks kritimas žemyn ir negali sakyti, kad ten mes pakrentam, pakylam, vėl krentam, tai va čia būtų bangavimas, o dabar yra toksai viena duobė ir jinai tiesiog kainuoja rungtynės, tai sakau, tai ir analizuojam, žiūrim ir žiūrim, kurie penketai, tarkim, būna aikštelėje, jeigu ten vienose rungtynėse kažkuris penketas įkrenta į duobę, tai tu bandai nelaikyti to pačiu metu ir taip toliau. Tai, bet, reiškia, blogai ieško. Bet ieškot vis tiek, raikštą pastatėt ir spaudimą nuo galinės matėm ir dviem centrais bandymas buvo sužaisti, bet gal Lekūnas iškrito dėl tos traumelės, kiek ten turėjo įtakos? Tai turėjo. Taip, mes pradėjom šiandien su Arvidu, turėjom ten vieną mintį ir ta pradžia tikrai neblogai buvo, mes eliminavom metrikį, treneris varžovų tai pakankamai greit išėmė jį ir ta prasme, žaidėm ten tas patys ir atrodo neblogai, aišku, Leko gaila dėl to pirštų išnarinto, žiūrėsim, kaip jiem ten poligoninės, kokia ten ta diagnozė, šaunuolis, kad turi charakterį ir eina su trauma aikštelė, bet faktas, kad jis nebuvo toks, kokius jisai gali būti. Mhm. Paskutinis klausimas. Taip, veteranai sumetė tritaškį, sumetė ten gailius kokį metę, nuo tokį iš vis neapsiginsi, bet Janavičius iš tritaškio nemetantis žmogus gali atsitraukti ir aišku įvyk, kad jisai tik į kairę. Ir jisai eina į kairę. Tai žinot, vat jūs pasakėte tą dalyką, kur turbūt
žygis neįsižeis, kad mes einam per apačią, nes dauguma komandų eina per apačią. Čia protokolas, ta prasme, jeigu žygis tepautuosi ir aštriau dengsis prieš jį, jis tikrai yra geras žaidėjas ir dabar prastai pataikinimas iš toli ir atliko 8 rezultatyvius perdamus. Ir 5 kamuolius perėmė. Taip, ir žinot, kas yra, mes baigiam 3 kėlinį su 3 komandiniam pražangom ir praleidžiam 30 taškų. Tai gerai, iš jų, sakau, gailiaus 13 yra tikrai ir sunkių metimų ir taip toliau, bet daug buvo ir greitų atakų. Tai vat šitas yra dalykas prastas ir mes tikrai nepasinaudojom tom komandiniam pražangom, o priežastis kartais mūsų kvailos pražangos pirmoj rungtynių pusėje ar pirmam kelinį, kur nereikia, mes turim žaidėjai po 2-3 pražangas, tada kažkiek tai bandom saugotis, negauti 4 pražangos. Tai aš manau, kad ta yra ta situacija, kad tu, jeigu pradžioj rungtynių negauk nereikalingų pražangų, tu visus 4 kėlinius gali po vieną kartą kėlinys stabdyti greitas atakas ir taip toliau, bet sakau, va, 3 kėlinys visiškai iškrenta iš konteksto. Taip parodė, ačiū už sveikinimus, tikrai nuoširdžiai sakau, džiugu, kad išpildėme labai planą, ką buvom sutarę, iš tikrųjų laikėmės to plano, labai reikėjo stabdyti jų tritaškius metimus, iš 25-5 įmetė, tas pavyko padaryti. Ir buvo labai sunkios varžybos, iš tikrųjų gal rezultatas taip atrodo, bet išvykai laimėti prieš Pasvalį, tai sudėtingai iš tikrųjų. Aišku, šiemet 4 kartus, ten ne vieną kartą sakė, gal parangi komanda, bet nepasakyčiau aš taip, tiesiog gal kažkokia sėkmė lydimus arba formą pagaunam tuo metu, nežinau. Kaip skiriasi jūsų žaidimas, kai yra Janavičius aikštėje ir kaip jis yra išimtas iš 5-tuko, pažiūrėjai panašus su Jogėlas, sunkiai sekasi tvarkytis? Nu ką skiriasi, tai Janavičius yra patyręs žaidėjas, nu, tai normalus dalykas, kad su jo geriau sekasi, jisai vykdo tas užduotis, gerai žaidžia pick and roll'ą ir tas mums gerai, aišku, pažiūrė jaunas dar, bet irgi jisai atlieka gerą darbą, kartais pridaro tų klaidų, tai išleidžiam Jogėlą, daugiau kitas jaunas yra traumuotas po kolkas Adarevičius. Ir jo gėla gan neblogai tvarkosi, irgi ten kokią klaidelę padaro, vėl taip ir rotuojam. Lūžis įvyko 3 kėlinio pradžioje, ką kalbėjo per pertrauką, kas lėmė tą pabėgimą į priekį? Tai reikėjo labai sureguliuoti iš tikrųjų offensus reboundus, nes jie pradžioje paėmė 9 ir po 2 kėlinių sakėm, kad mes per daug antrų šansų jiems duodam, tą sureguliavom ir patys pataisėm biškį korekcijų polime. Taip ir gavosi. Jaučiasi dabar komandos žaidimo pagerėjimas, kai Gailius prisijungia prie ekipos. Nu, jis jau ne dabar prisijungia, bet... Tai čia yra vienareikšmiškai, nu, tai mums trūko tokio žaidėjo, nes visoj komandoj, kol Gailius nebuvo, tai iki 10 taškų, kad rinktų žmonės, mažai tokių buvo. Ten daug po 9 taškus, bet Gailius atėjo, dada tokio lyderio vaidmens taškų rinkimo, to ir to mums labai reikėjo. Kiek akcentuoja dabar situacija turnyro lentelėje, kur yra tokia slidi nuo vidurio iki dugno, ar apie tai nėra kalbos, visai eina žingsnis po žingsnio? Aš asmeniškai jau esu sakęs per ne vieną konferenciją, kad į lentelę dabar aš nežiūriu, tiesiog einu kiekvieną sekančias varžybas, taisome klaidas, žiūrime, kas gali žaisti, kas mažiau išeina kam ir tokia rotacija, tokius pasirenkam žaidėjus ir pasirenkam atitinkamą planą tom varžybom ir tiek.